Čia žinios. Teisėsaugai gerai žinomas Ignas Vaitkus, dar kitaip pravardė Katinėlis, buvo sulaikytas nusikaltimo vietoje, mirtinai uždaužęs savo klasioką su kočilbu. Jam grėsia mirtina bausmė, vizitas pas Burgį. Nepavydėtina situacija. Kitos naujienos. Mantas Bulovas buvo pakviestas filmuotis į naujausią filmą Haris Poteris ir mirties kočėlas. Kinuose jis turėtų pasirodyti apie gegužės 15 dieną ar vėliau. Labai džiaugiuosi mano naujojų vaidmeniu. Aš visą gyvenimą esu labai didelis Hario Poterio fanas. Džiaugiuosi, kad man davė tokią progą. Kitos naujienos. Geriausias pirmos B atletas Lukas Tandžer dėl patirtų traumų bus priverstas pabaigti savo povandeninių šaškių su barjerais rungtį. Taip pat jis negalės dalyvauti ir kitose parolimpinėse žaidynėse. Užsienio naujienos. Mūsų gimnazijos gretas papildė naujas mokinys iš Rusijos, kuris atvyko pagal programą Tavarišis School. O štai jis. Hello, I come here from Russia. Right now, I am here in Lithuania having great fun with trade program. I am planning to stay here long enough and learn good Lithuanian and you occupy Lithuania. That is my plan. Thank you. Šiandien buvo tik tiek naujienų, susitiksime kitą šeštadienį. Žinias padėjau stebėti aš, Jonas Pipiras.